Labas Power Kit Radio klausytojai, 19 valanda ir mūsų studijoje svečiai, tai yra Improdu 4.1. Nieks nespranta, kiek čia jūsų yra. Galite dabar prisistatyti. Mes esam Improdu 4.1, improvizacijų teatras ir čia dabar mes esam Paulius, Silvija, Benas ir aš Dominikas. Ok, trys nekalba, viens kalba. Taip, labas. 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 Improdu 4.1 neveltai mūsų studijoje ir jie čia bus kas savaitę vis dažniau ir dažniau, nes turbūt pagal pavadinimą jau galite suprasti. Improvizuosim ir darysim smagius dalykus, ne? Taip. Improvizuosim, užsimsim improvizacijom, žaisim visokius žaidimus, patys nelabai žinom kokius, nes visos tikimės inspiracijos, kad ateis iš klausytojų, tai labai lauksim jūsų skambučių. Ar jūs esat geresni už kitą kampą? Šitoj studijoje esam mes, o ne jie, kaip ir viskas pasakyta. Labai gerai. Tai klausytojai, kad jūs suprastumėt, kas čia vyksta, jau visai netrukus mes ir pradėsim. Turim smagų žaidimą paruošę. Ko mums reikia? Tai reikia iš jūsų skambučio. Paskambinkit 85-203-0290 ir pasakykit bet kokią įžymybę. To mums reikia, ne? Taip, reikia mums įžymybės. Vardo pavardės? Gyvenimo. Pseudonimo, nežinau. Gali būti, tai nesvarbu, tai yra aktorius, atlikėjas. Bet kas. Bet kas, ne? Visiškai bet kas gali būti. Tai gali būti netgi personažas, gali būti šiuo metu gyvenantis arba ir mes paprašysim dar, kai skambins vieną aktorių, būtinai išeit. Nes žaidimo taisyklės yra tokios, kad vienas aktorius išeis iš studijos ir jis nežinos, kas jis yra. Ir jis turės atspėt po to. Tai gerai, kas išeina? Jau išeina, nes mes turim skambutį. Išeina Paulius. Paulius sulaukė studijos. O mes labinamės su kažkurio klausytoju ir pažiūrėsim, ką čia pasakys. Alio. Labas, ko vardu? Mantas. Mantai. Gerai, pasakyk, bet kokią žymybę dabar. Aš tik nežinau, ar čia žymybė, ar jums tiek Warrenas Buffettas investuotas. Vaikyti. Žinok, mes čia po to iki ryto žaisim su tokiam žymybė. Tai Trumpas. O, gerai, gerai. Mum tinka, žinok, mum tinka labai. Ačiū tau už skambutį, iki. Iki. Gerai, mes turim įžymybę. Turim, mūsų negirdė. Aš gerai išgirdau, ne? Tai Trumpas yra. Taip. Gerai. Pauliui pamojokit kas nors, jis grįš į studijas, o dabar papasako, kaip čia viskas vyks. Tai va, kadangi Paulių studijoje nebuvo, kol mes turėjom šitą skambutį, Paulius visiškai nežino, kokia jis yra įžymybė. Ir tiesiog mes čia visi sėdėdami jam uždavinėsim klausimus ir iš tų klausimų jisai kažkaip turės atspėt, kas jis yra. Gerai. Tai va. Pažiūrėsim, ar pavyks, ne? Ir... Tai pasiruošę jūs esat? Aš manau, kad mes pasiruošę, bet prieš kiekvieną žaidimą, kai mes pradedam, mes padarom, kadangi mes esam Impro 2-4-1 ir mes turim užsikraus. Šūkį jūs turite. Jo, mes turim šūkį. Ir, Hebra, ar jūs pasiruošę? Mes pasiruošę. Nu gerai, važiuojam. 2-4-1, važiuojam! Sveiki, gyvi, ir šiandieną mes savo laidelėje turime nu fenomenalaus dydžio ir ryškumo asmenybė. Labą dieną. Labą dieną. Labai keistas balsas, nesitikėjom, kad šitaip kalbėsit. Kaip kelionė? Puikiai. Iš tikrųjų, jūs šiuo metu skraidote labai daug po pasaulį ir buvote visai neseniai vienoje Europos valstybėje. Kaip jums yra su jet lagu, ar kaip pasakyti, skrydžiu? Ar negliūčina? Taip. Gliūčina, bet kai pripranti, tai pripranti. Labai nuostabu. Aš kaip moteris visą laiką domėjausi veido maskavimu ir visą laiką norėjau paklausti jūsų, kaip jums taip pavyksta užmaskuoti jūsų tokį veidą? Na, iš tikrųjų tai reikalavo daug pastangų, bet kai moki, tai netrunki. Žiūrėkit, klausimas. Papasakykit savo istoriją. Nuo pat pradžių, nuo pirmojo milijono iki dabar. Čia bijau, kad gali užtrukti šitas istorijos pasakojimas, bet... Sutilpkim į pusantros minutės gal. Tai buvo taip, kad puft ir pirmas milijonas. Trumpai va taip. Nuostabu, iš tikrųjų viena geriausia istorijų mano girdėtų. Ir tas momentas, kai jūs pasirodėte vienas namuose filme, kiek jums sumokėjo už tą 10 sekundžių? O gal jūs sumokėjot? Nežinau, nes mokėjo mano... Mamai. Ok, gerai, gal jau truputį gaudom, ar ne, kas yra, bet vienas iš paskutinių klausimų. Ar ilgai teko įsirengti naujuosius baltuosius namus?
Viską iš tikrųjų renginėjo Melania. Turim. Tai ką mes svečiuose turim? Donaldą Trumpą. Okay, ačiū klausytojams už pasiūlymą. Mes visai netrukus grįšim su įdomiu dalyku. Jau palėtėm kaip ir politiką, bet nuo jos nepabėgsim toli. Čia bus labai įdomu, aš labai laukiu šitas dalies. Likit kartu. Power Hit Radio studijoje impro show impro 241. Kaip jaučiatės, apšilot? Džiaugiu, gerai. Labai gerai. Laukiam kitų žaidimų. Laukiam kitų žaidimų. Koks kitas žaidimas yra? Kaip jis vadinas? Kitam žaidimui, tai visų pirma, vėlgi, kreipiamės į mūsų klausytojus. Taip. Mums reikia skambučio iš jūsų. Ir numerį pasakyk. Pasakysiu. 85-203-0290. Daug jūs improvizatoriai turit blogą atmintį, ar ne? Taip. Mes neatsimenam, mes improvizuojam. Improvizuojat, gerai. Tai numerio gal neimprovizuojam. Ir ką dabar reikia klausyti pasakyti? Mes norėsim išgirst kokį nors lietuvių politiką. Ir žaisim žaidimą, ar tiesa, kad? Žodžiu, kažkuris dabar iš jūsų vėl turės išeiti, ne? Ne, neturės išeiti, sėdės čia, išgirsim skambutį, išgirsim politiko vardą ir mes būsim visi žurnalistai ir uždavinėsim jam klausimą. Gerai, labai esmė gerai. Esmė yra tokia, kad klausimai turės prasidėti būtinai žodžiais, ar tiesa, kad? Nu ir tada galėsim jau vaizduoti, leist, žodžiu, ferverkų šaudyti. Politikas būtinai turės atsakyti taip, bet... Okei, okay, supratau. Žodžiu, visi atsakymai bus teigiami su žodžiu taip. Bet. Tai paskambinkit į studiją ir pasakykit bet kokio politiko vardą ar pavardę. 85-203-0290. Turim kažkokį politikos ekspertą, pažiūrim, ką jis mums pasakys. Alio. Sveiki. Labas, ko vardu? Michailas. Kaip? Michailas. Michailai, gerai, sakyk politiką. Veryga, manau, kad... Veryga? Gerai, labai ačiū tau už pasiūlymą. Ate, klausyk dabar ir linksminkė savo. Nu, žinokit, dabar tai žvengsim tikrai, man atrodo. Taip, tai kas bus Veryga? Veryga? Aš pabūsiu Veryga. Pabūs Benas. Nes aš ir esu Veryga. Gerai, Benai. Tai arčiau šiek tiek mikrofoną, kad visi tave aiškiai girdėtų. O jūs visi žurnalistai, ne? Mes visi esam žurnalistai, jo. Ir kaip ir praeitą kartą, prieš pradedant žaidimą, paskaičiuojam, užsikraunam ir važiuojam. Jo, važiuojam. Klausimus ir tu gali užduoti. Gerai, būtinai. Gerai, važiuojam. 2, 4, 1, važiuojam! Sveiki gyvi mūsų klausytojai ir šiandieną mūsų spaudos konferencijoje yra sveikatos apsaugos ministras Aurelijus Veryga. Labą dieną, labai malonu būti čia kartu su jumis šią popietę. Ir gal galim iš karto pirmasis klausimas jums iš klausytojų, skaitytojų, žiūrovų, klausovų. Ar tiesa, kad jūs labai daug geriate vandens ryte? Taip, bet vanduo nėra čistas, jis yra skiestas. Šiek tiek citrinos ir ledukų. Ledukai yra esminis šito gėrimo ingredientas. Aš norėjau jūsų paklausti, ar tiesa, kad pirmą kartą alkoholio paragavote dar darželyje? Taip, bet tai buvo visiška klaida, kurią aš pasimokiau ir visus mokau iki šiol. Jaučiat pasekmes? Aš norėjau užduoti jums sekantį klausimą, ar tiesa, kad darbe rūkote pasislėpęs? Taip, bet nepagalvokit, rūkau indiškas cigaretes, kurios man pradeda valyti žarnyną, jau tik jas pradėjus rūkyti. Ar tiesa, kad jūsų babytė kartu su jumis sekmadienį po 3 valandos Karmazinukų kaime pardavinėja alkoholį? Taip, bet... Aš turiu kažkaip padėti savo močiutei. Aš turiu jai padėti, aš negaliu jos palikti ir... Iš kur jūs žinot? Slapti šaltiniai, sako. Gerbiamas ministrė, norėjau dar kartą paklausti jūsų. Ar tiesa, kad kas vakarą jūs išsitepate visą savo kūną sviestu? Taip, bet sviestas nėra paprastas. Sviestas yra kokoso sviestas, kurį aš siunčiuosi tiesiai iš Tailando ir pradedu trinti nuo paakių ir einu žemyn iki pat galo. Ir turim patį paskutinį klausimą. Dėmesio. Gerbiamas ministras, aš norėjau pasiteirauti, ar tiesa, kad jūs esate nesantuokinis Širinskienės vaikas? Taip, bet... Yra šioks toks niuansas.
Kaip jums tai pristatyti, kad nešokiruotų ne tik Širinskienė, bet ir kitas žymus politikas. Ačiū, su jumis buvo sveikatos apsaugos ministras Aurelijus Veryga. Ačiū jums. Situacijos, kada improvizacijos komandos aktoriai nebežino, ką sakyti, kiek jums tenka dažnai su to susidurti? Kiekvienam žaidime. Rimtai? Nu taip, nes mes niekada nežinom, ką mes pasakysime, šaunam, kas ant liežuvio galo. Jo, ir svarbiausia, kad niekada nereikia susikurti, susigalvoti iš anksto, tiesiog jau, kas ateina į galvą, tai ir sakai, ir sakai kaip tikra tiesa, lyg tai ir būtų tas. O neįmanoma jūsų suvartyti šiaip gyvenime? Aišku, kad įmanoma. Visada yra įmanoma, bet dažniausiai išsivartai. Galiausiai suimprovizuoji kažkaip, gal tą akimirką tave gali prigauti, bet galiausiai susigeneruoja. Tu vis išsivartai per 3 sekundės. Per 3 sekundės. Gerai, čia Impro 241. Grįšim netrukus, turim dar smagių dalykų jums paruošę. Labas dar kart, Impro 241, Power Hit Radio eteryje, improvizacijų klubas, jūs galima vadinti? Improvizacijų teatras. Teatras, jo. Gerai. Teatras Power Hit Radio studijoje ir dar viena atėjo akimirka, dar vienam įdomiam žaidimui, kurio aš dabar tai rimtai labai laukiu. Labai laukia? Jo, gerai. Nes mes čia prikalbėjom prie šeterį, kas čia bus, tai dabar papasakau. Dabar kitas žaidimas bus paprasčiausiai reklama, bet mes reklamuosim nepaprastus daiktus. Mes sukursim daiktams kažką tokio, ko visiškai, nėra. Tai pradėsim nuo to, kad vėl mums reikia sulaukti klausytojų. Tai žinok, skambina patys, net nereik prašyti, žinok, viskas proksta čia mūsų telefono linija. Tai pasiklausom, kokį mums daiktą duoda ir mes tą daiktą išreklamuosim. Dar pasakom užduotį, ką jiem reik pasakyti. Jo, užduotis bus tokia, kad kiekvienas iš mūsų aktorių turės po kiek, kokias 30 sekundžių, taip, gal mažiau, tą daiktą išreklamuot ir tada žiūrėsim, iš kurio klausytojai... Iš kurio aš nusipirksiu tą daiktą. Taip. Gerai, tai gali klausytojai siūlyti bet ką. Absoliučiai. Būtų faina, kad tai būtų tikra, bet jo, bet ką. Dinozaurą. Parduotų. Gerai. Turim skambutį. Labas. Sveiki, vėl aš čia. Vėl tu čia. Gerai, smagu mums tave vėl čia girdėt. Pasiūlyk daiktą. Galvojau tarp dviejų, tai nežinau, gal galima du pateikti ir jūs įsirinksit. Pateik du. Teptukų dėžutę. Aha. Ir agurkas. Gerai, dabar išrink vieną. Šiaip dėžutę lengviau turbūt parduot, tai gal agurkas įdomiau. Gerai, aš irgi agurką. Gerai, turime agurką ir dabar kiekvienas iš jūsų turės po 30 sekundžių, galėsit pasakot bet ką apie agurką ir pažiūrėsim, iš kurio tą agurką aš po to nusipirksiu. Kas pradeda? Pradeda, aš nepradėsiu, nes aš čia daugiausiai ir taip šneku, man palisėti reikia, bet pradėkim su suskaičiavimo ir pirmą pradavinės agurką Silvija. Tai gerai, Hebra. 2, 4, 1, važiuojam. Okay. Gerbimi klausytojai, ar jūs jaučiatės dažnai pavargę, ar jūs grįžtate namo po darbo, po nusikalę, po visos dienos ir joms trūksta kažko tokio, kas jūs atgaivintų tokį šaltą vakarą? Ir štai mes siūlome agurką. Išsitrinkite agurką po visą nugarą. Atsigulkite į vonę ir tas agurkas jūs sustimuliuos ir paruoš nuostabiam vakarui. Fantastika. Gerai. Toliau. Sekantis Paulius, važiuojam. Aš atsimenu, kai aš buvau mažas, tai visą laiką neturėdavau žaislų ir kad aš turėčiau su kuo pažaisti, mamytė duodavo man agurką ir aš tada pasimdavau šaukštuką ir išskaptuodavau iš agurko laivelį ir paskui jį paleisdavau į upelį. Tai jeigu ir jūs norėtumėt tokio agurko, kad galėtumėt išskaptuoti ir paleisti į upelį, tai pirkit agurką. Fantastika! Toliau keliaujam. Ar tave skriaudė tavo kaimynas? Ar tu jautei, kad kažkas nori ant tavęs apsivardžiuoti? Tu nueini turgų, išsirenki didžiausią agurką, pareini į kiemą ir nuo šiol tu esi kečiausias kiemo bičas, nes tavo rankoje agurkas. Oh yeah. Bet aš jam neapsileisiu, aš irgi noriu, gerai? Davai, paskutinis. Ar tu važiuoji ilgus reisus?
Ar tau jau nusibodo ta karoliukų sėdynės apmušalėlis, kurį padovanojo močiutė? Nusipirk mūsų agurkus, susiverk ant šniurelio, pasidėk ant savo sėdynės ir važiuok į Ispaniją atgal, į Ispaniją atgal. Pirk dabar ir gausi tris nemokamai. Aš dabar svarstau. Svarstau tarp galimybės agurkų išsitrinti visą kūną. O kas nesvarsto? Šitą ir mes jau svarstam. Ir svarstau dėl tos kėdynės, sėdynės. Ne, nu visgi, aš pasimsiu agurką ir išsitrinsiu visą kūną. Oh, yeah. Visi turgo agurko! Impro 241, kaip jūs? Žiūrė gerai. Kaip jūs save užsipompuojat prieš pasirodymus? Mes prieš pasirodymą... Svimas yra labai. Įtupstą tokį padarom ir šokinėjom kaip kazokai. O yra kažkoks pratimas? Aš žinau, kad pavyzdžiui, muzikantai ten kai kurie ten delnus taip pat plekšnuoja, kad kraujas į pirštus sutekėtų, kai groja. O jūs kažką darot panašus? Jie plekšnuoja delnus dėl to, kad jie nervinasi. O jūs nesinervinat niekada? Ne, mes perdodam blusas vienas kitam. Visą laiką pačiupinėjam plaukus, patikrinam viską. Apsiuostam, žiūrim, kad nu, at, susilietum taip su partneriu scenai. O šiaip tai čia kaip sporte mes irgi turim labai daug apšilimo pratimų, kur mes apšilinėjam ir fiziškai, ir psichologiškai. Mentališkai. Po 100 metrų, pirmin atgal kol kilometrą. Šaudiklinis. Ok, nes jums apšilt jau reikės šio mėnesio pabaigoj, tai yra Liepos 31 dieną, ar ne? Teisingai. Jūsų pasirodymas Vilniui vasaros terasoj. Taip, Vilniui vasaros terasoj, Liepos 31, 20 valandą, bilietai jau yra prekyboj, jau jos galima nusipirkti per Payser, einat per internetą, linkai, viskas yra. Dabar bilietai yra biški pigesni, tai raginam visus kuo greičiau įsigyti, nes pirmi pigiau, po to branginsim, sorry, toks gyvenimas. Kam dabar lengva? Facebook'e jūs taip ir galima rasti, ne? Impro 241. Jo, Facebook'e yra Impro 241 studija, Instagram'e yra Impro 241 studija visose socialinėse medijose, tik tais neturim kontaktą. Kol kas. Bet mes planuom susikurti. Visą informaciją apie save skelbėt? Ne. Na, negalim jums paskambinti. Galit ir paskambinti. Galit paskambinti. Padiktuok numerį dabar. Jo, galite mums paskambinti, bet dabar tikrai visų labai laukiam Liepos 31. Dabar, ką mes darėm, buvo tik tais truputėlis viso to, sakykim, pajautimo. Bus ir su muzika, bus šokių žaidimų, dainų žaidimų labai, labai... Turėsim svečių. Ok, gerai. Tai mes iki tos Liepos 31 dar susitiksim. Aš jau kol čia kalbėjot, jums sugalvojau vieną užduotį, bet ne, vat, kitą trečiąją aš jums ją ir atskleisiu. Gerai. Bus įdomu pažiūrėti, kaip jūs sutvarkysit. Tai čia buvo Impro 241. 2, 4, 1, važiuoj!